Sveiki, bičiuliai. Šiandien esu ant vieno savo vaikystės tvenkinio, kur čia gaudydavau linus, karosus, būdamas vaikas. Tai vat, vėl grįžau į gimtasias vietas ir pabandysim čia, na, pagaudyti su plūdine. Tai va, nežinau, kaip seksis, oras tragiškas, vos radau kažkokį langelį įsiterpt. Tai bandysim, nežinau, vakarinę žvejybą, naktinę ir rytinę žvejybą. Tai va, nes neįsivaizduoju, kaip čia reiks išsėdėti pusę paros ant to vandenio, bet, na, kažkaip pabandysim. Tai va, kas čia dar? Šita ežero dalis yra, kaip matot, belė, kaip užpelkėjusi, užakus. Tai, na, kažkokią akelę susiradau ir, na, nežinau, bandysiu čia prisišvartuoti, gal pasivalyti dar kažkiek. Tas žolės, va čia kaimyną turiu, sėdi 2-3 metrai nuo manęs. Gal aš jam nesutrukdysiu, o jis man nesutrukdys, nežinau. Tai kažkaip susitarėm ir ir sėdim. Kol kas, nei jis nuo lizdo, nei aš tai į kitą vietą noriu, nes čia labai taip, kaip čia pasakius. Geras spotas. Gerai, jie tai ir ne aš nenoriu trauktis, nei jis nenori trauktis nuo lizdo. Tai kažkaip draugiškai, manau, galbūt sugyvensim. Dar tokių kragų neteko man matyti, niekad gyvenime. Reikės paguglinti, kas čia per paukščiai. Šakės. Vau. Wow. Nuostabiai atrodo. Tokiam sidabriniam galvom. Vis dėlto perplaukiu šiek tiek į kitą vietą. Palikau aš tą kragą ten tupėti. Sakau, ai. Reikia kažkaip iškelį duoti jam čia erdvės, vis tiek čia aš atvariu, jis pirmiau susikrovė ten lizdą, tai gerai, sakau, čia bus gerai. Ir vietos valyti nereikės, tai ir jam gerai, ir man gerai. Tai vat, namuose pavyko pasiruošti tokį pašarą. Džiuvėsiu, 5 rūšių grūdų, skandintų dzykų, nu visokio gėrio. Jau iškart pastebėjau, kad kai iš valties žvejoju, reikia pasimti atskirą nupjautą pūslę pasisiojimui. Nes šiaip per kraštą svertis, aišku, gali, bet nepatogu. Sėdi savo, apsimyžė ir išpilė. Tai vat šito patogumo trūksta, nes jau į tolėtą nori. Kai čia dar iš tokių pastebėjimų, nežinau, nu va, burbuliukai pradeda eiti. Kažkas čia gyvena. O gaudysiu šiandien ant dzykų. Pagerintų dzykų. Kažkokių vadėje skonių neturėjau dadėti į dzykūnus. Tai dadėjau tiesiog iš virtuvės nugvelbtų česnakų. Su traiškiau. Kokias, tos kokias būna tokios mažos, smulkios. Blemba tos skiltelės, kurios nežiauriai sunku jas lūpti, tai tiesiog sutraiškiau, sudėjau dzikus. Didelės palikau, nežinau, maisto gaminti. Tai va, ir bus tokia biškelė pagerinti dzikūnai česnakų skonio. Jeigu labai iš užšaras kabinsis, pasiėmiau lorpijo kukurūzų konservuotų vieną bankutę.
pirmas atsiliepė raudelės. Tai va, bus pirmas žodis. Ant 8 dzikų. Daužė, daužė, pridaužė. Ką, vėl veriam 8. Nuo dugno kažko nenorim. Tik pakėliau plūdę, kad atsistotų iškart. Bats, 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 bats. Graužia, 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 kol prisigraužia. 8 dzikeliai. Kažkas tokio. Ir pirmin, vėl į vandenį. Čia tai raudė. Kaip plaštakos dydžio. Geras, tik užmečiu. Geras, ledas. Jeigu tokias trauksiu, tai irgi gerai. Varyk, skiauri. Nu va, pašaras veikia. Mažytės, bet pasitaiko ir bonus. Nežinau, jau kelinta. 3, 4, 5, 6, 10. Matau, kol neburbuliuoja dugnas, kol nesirausi kokie linai karosai, tai galim šitą šušarą pagaudyti. Po tokį ateis normali žuvis. Gal nuo dugno pradėsi gaudyti. Yra žvaigždžių karai ir yra laukių karai. Pažiūrėk, pažiūrėk, oba, oba. Trysia karos. Dar valandėlė. Reiktų dar pasidaryti kukulaitį kokį įsimesti. C.
centriuką. Belia koks vėjas. Pučia kiaurai, gerai, kad pasiėmė žieminę striukę vasarą. Lietuviška. Tai ir va. Pasišėriau ne per seniausiai. Kažkaip apstoja kibimai. Nežinau, kas čia yra. Nu, liktai niek žuvies nelaiko. Gal tos aukšlės atsivalgė tų dzikūnų ir nuplaukė savo. Tai va, nieks dugno nerausė, nežinau. Manau, kad nelabai mes čia sulauksim tų linų. Nu, gal ir iš ryto, jeigu išlauksiu aš. Nes oras toks, kad, nu, tikrai nemalonu sėdėti ant tavėje. Reiks va tuoj pavalgyti, užsimest striukę žieminę ir, nu ką, kažkiek dar sėdėsim. Bandysiu sėdėti iki ryto. Nes rytoj nuo pietų škvalą paranešo su žaibai, su viskuo, tai va taip, žiūrėsim. Nepatikėsit, kas buvo. 10 valanda. Pasikeičiau kabliuką į 12, sakau, viskas, šušarą pagaudys, nes užkniso. Antras metimas. Pažiūrėkit. Kapiet spetelinė. Nežinau, pagal mane čia gal auksinis karosas. Bet vos išvilko. Šakės. Eik, sakus grožis. Nerealus. Mano rankytė, tai kiek čia, 1, 2, o jezu, kelios plaštukas, šakės, gerai, metus kiaurį. Va čia tai žuvis, afigėti. Taip, čia prasideda. Van tokio va snarglio, 2 dzikeliai, karočiai. Afigėt, sakau, pasikeičiau kablį, šušarą, sakau, pagaudysiu. Nes, nu, tiesiog niekas nekimba. Nu, kaip nekimba. Nuo dugno neima. Tai, sakau, bent jau šiukšlį pagaudysiu. Kai davė šiukšlę, buvo išvaltęs, neiškritu. Ką, toliau šiukšlės gaudu, ne? Vėl, 2 dzikeliai. Bet nėra ausia kas nors, nieko. Karočiai, tik pist. Ir visiškas kibimas, kaip raudelės, karočiai. Meiški pasiemė ir eina į šoną, žinai. Nerealu. Nu ką, reiškia, 2 dzikeliai veikia, bet tas kabliukas tai 12 numerio kuojinis kažkoks. Dedu aš tenais po 8, po 6 dykus, didžiausią kasnį. Normaliai, kad būtų žuvį paėsti, tai ne. Karočiu, va, 2 dzikeliai. Ir pirmin. Nu, 2 tai 2. Da, pagaudysim čia. Čiut-čiut aprima vės. Mm.
tik čia. Labas rytas, po kažkur pusę keturių ir dar kartą pasišėriau ir žvejosim dabar iš ryto. Nuo 12 iki 3 kažkur padariau pertrauką, iškėlė valtį, pagulėjau, šalta, neina užmigti. Tai, ką žinau, pralaukiau iki 3 ir dabar vėl tiesim žvejybą. Tuoj kiltų turėtų saulė. Ir biškėlė apšildyt kaulus. Tai va, kol kas kibimas šūdinas. Šalta. Na, lauksim. Lauksim, kol čia kas prasidės, sujudės. Tai va. Užsidėjau 8 zikus ir gaudu dabar nuo dugno. Užknysa tas raudės. Buvo kaip ir burbulų, tai gal kokie karosai buvo atėję. Sumečiau paskutinį pašarą. Žiūrėsim, sėdim, laukiam. 5.40. Vis tiek va, klibina nuo dugno ir ką tu joms? Nieko. Nu va, 8 ryto. Burbuliukų buvo, bet žuvų ne. Lemba. Vėl raudžių pagaudžiu. Ryt iš ryto. Tai va taip. Nu ką, liko paleis žuvį. Galbūt kitam kartui čia biškelį dar apsiraut žolės. Kas čia dar? Nu ir kaip ir viskas. Pažiūrim, kiek čia prigaudim. Taip. Nu va. 5 kilogramai. Krūva raudėlių. Ir vienas geras karosas kažkur. Amen.
Nu, tokias, jeigu būtų raudęs, tai visai nieko, dabar smulkmė. Visiška. Nu ką, pasidžiaugiam šito gražią žuvim ir paleidžiam irgi plaukti namo. Čiau, Makau. Manau, pavyko padaryti žvalgybą. Čia gal ir dar kartelį sugrįšiu, arba dar kokį porą bent jau kartų sugrįžti tikrai reikėtų, manau, galbūt su kitais pašarais, nes, na, tikrai tas traperis nelabai, manau, sudirba. Kas čia dar? Tai va, galbūt kažkokios kitos vietos pasieškoti, kur daugiau gal linų, kažkokių karosų. Čia matosi, nelabai jų vieną pagavau, tiesiog gal durnas plaukė ir užplaukė. Raudžių matėt belekiek, bet pagrindė tai smulkios. Kapoja nuo dugno, nuo vidurinių sluoksnių, nuo 10 cm nuo dugno, bet žodžiu, dzin jam. Kur tą masalą padėsi, kalą ir viskas. Tai vat, tokios tokelės, na... Bet sakau, žvalgyba padaryta, karosas yra, jeigu yra vienas, reiškia, yra kažkur ir daugiau tokių. Kiek prisimenu, čia būdavo, na, tikrai nemažai. Ir tikrai čia nedidžiausias. Tai va taip. Reiks ieškoti, gal čia dar prasiplauksiu aplink, pasižiūrėsiu kažkur kitą vietą. Dar reiktų prasigenėti čionais šiek tiek, jeigu ir toliau žvejosiu. Tai va taip, jūsų nebetrukdysiu. Ačiū, kad žiūrit mano kanalą ir susitiksime kitame video. Iki!